Trečiadienį Mikalojaus Konstantino Čiurlionio meno mokyklos Vytauto Kazimiero Jonyno dailės skyriaus pastato kiemelyje į renovuoto pastato atidarymo šventę rinkosi svečiai. Meno mokyklos moksleiviai, pedagogai, švietimo įstaigų vadovai, savivaldybės atstovai bei visi nebejingi Druskininkų kultūrai. Renginio pradžioje susirinkusiems svečiams buvo pristatytas dailės mokyklos ugdytinių pasirodymas, kuriame mokiniai inscenizavo savo pomėgius bei didžiausias svajones. Na, o įgyvendinti stebuklą, perkirpti atidarymo juostelę ir į dangų paleisti vaikų svajones, buvo patikėta savivaldybės merui Ričardui Malinauskui, mero pavaduotojai Kristinai Miškinieniai ir meno mokyklos direktoriai Onutei Akstinaitei Subačianiai. Kad kiekviena tauta, kiekvienas miestas turi savo istoriškai susiklosčiusius kultūrinius dalykus, o Druskininkuose tiek muzikos mokykla, dailės mokykla, dabar menų mokykla turi senas gilias tradicijas ir tai yra tikras kultūros židinys ir labai džiaugiuosi, kad kiekvienais metais vaikučių šioje įstaigoje nemažėja ir jie būtent atranda save. O aš manau, kad ypač jaunam amžiui atradus save iš meninės pusės, iš tokio kultūrinio gyvenimo, tai yra labai svarbu, nes ne vienas ir pasirenka būtent toliau savo gyvenimo tokį kelią. Na, o mums kaip savivaldybei, suradus galimybę finansuoti tiek pačių pastatų renovaciją, tiek dalyvauti projektuose, iš kurių yra nuperkami ir kompiuteriai, ir kita reikalinga aparatūra. Tikrai džiugu, kad, manau, Lietuvoje mūsų menų mokykla yra viena iš geresnių. Savo bazę, na, o turiniu be abejo pati geriausia. Čiurlionio meno mokyklos dailės skyriaus pastato renovacijos darbai pradėti 2009-aisiais, o 2011 pradžioje skyrius jau persikėlė į naujas patalpas. Projektas finansuotas ES ir valstybės bei savivaldybės lėšomis. Jam įgyvendinti skirta beveik 1 320 000 litų. Pastato renovacijos metu buvo atlikti išorinių atitvarų rekonstrukcijos darbai, modernizuotos energetikos sistemos, įrengta nauja vidaus apdaila. Na, o po renovacijos pastate įsikūrė ir daugiau meno sričių. Iš tikrųjų, tai mes labai džiaugiamės baigtais darbais, nes tai atvėrė galimybę mūsų vaikams ir mums patiems naujoms, tai kaip kelias į naujas programas ir renovacijos dėka mūsų mokiniai turi galimybę mokytis naujų programų. Ir jau nuo šių metų rugsėjo mėnesio čia duris atvers kompiuterinės grafikos klasė, animacijos klasė, taip pat muzikos kūrimo. Džiaugiamės, nes tiesiog veikia nauja programa, tai yra teatras, choreografija, baletas, būtent renovacijos dėka, nes prasiplėtė mūsų patalpos, jos atsinaujino, turime gražias puikias sales, kuriuose vyksta ne tik choreografijos pamokos, bet ir parodos, susitikimai. Tikrai labai norėtume padėkoti ir aš asmeniškai ir mokyklos bendruomenės vardu savivaldybės vadovams, gerbiamam merui, vicemerijai, taip pat administracijos direktoriui Urmanavičiui, jo pavaduotojai, taip pat švietimo skyriaus vedėjui ir visiems, kurie prisidėjo prie mūsų gražios mokyklos atnaujimo, prie gražios renovacijos. Tikrai labai didelis jums visiems dėkui. Na, po iškilmingo atidarymo svečiai buvo kviečiami savo akimis apžiūrėti atnaujintas patalpas ir įvertinti Čiurlionio meno mokyklos dailės skyriaus renovacijos darbus.